Pas mus viskas atsitinka likus vienai dienai prieš Kalėdas. Mes turim kažkokių tai norų ir kai ateina Kalėdos, tada labai noris tą pačią akimirką tos norus įgyvendinti, kad kažkas atsitiktų namuose daugiau. Nu ir žodžiu. Nu ir mes nusprendėm, kad reikia būtinai šito, mums atvežė dieną prieš Kalėdą šitą daiktą pastatę. Tada vienas draugas sako, aš jums galiu pagaminti tuos baldus, tada tuos baldus pagamino, atvežė, o jie tokios spalvos, nekokios, tokia kaimo sodyba, žinai. Tai tada klausiu, sakau, galima jos nudažyti, sako, galima. Nuvažiavau, nupirkau pati, išrinkau dažus kažkokius, ar laką, kaip čia vadinasi. Žodžiu, kitą dieną kūčios jau sutemo. Turim tokį vieną labai fainą žmogų, kuris kartais mums padeda ten kokius nors dalykus su medžiu kieme pagaminti. Tai aš jam paskambinu, sakau, ar galit padėti? Sako, gerai. Tai jisai čia, žodžiu, čia sninga tokia, žinai, tokia šlapdriba. Sako, ar nieko tokio, jeigu per sniegą darysim? Nu, sako, nėra labai gerai, bet nėra ir labai blogai. Tai jisai viską dažė, nudažė, atsikeliu iš ryto, o dieve, tobula, gražu, visiškai tokia spalva, kokios ir norėjau. Tai kažkaip žiemą labai vaikam patinka, čia subėga kiemo vaikai ir draugų vaikai labai mėgsta atvažiuoti būtent dėl šito, kad galėtumėm kepti zefiriukus ir pasišildyti.